Sveiki. Gegužės pabaigoje, birželio pradžioje vyko Pasaulio sveikatos organizacijos asamblėja, apie kurią Lietuvoje beveik nekalbama. Nors jos sprendimai yra labai reikšmingi visuomeniai ir pas mus daug kas klausia, tai kas buvo priimta, argi buvo priimta pagaliau ta pandeminė sutartis, kuri yra labai prieštaringai vertinama ir apie kurią Lietuvoje buvo taip pat labai nutylima. Vienintelis komentaras TV nuolat apie tai tik tai informuodavo. Taigi, kuo baigėsi Pasaulio sveikatos organizacijos asamblėja? Ir šiandien į šį klausimą atsakys ir visą tai pakomentuos jūsų jau gerai pažįstamas ir laukiamas, bet šį kartą ne nuotoliu, o mūsų studijoje svečias iš Čikagos, neuromokslininkas daktaras Audrius Plioplys. Sveiki, gerbiamas Audriu. Labas, Giedre. Labai malonu jūs čia matyti čia Lietuvoje ir čia Vilniuje mūsų studijoje. Na, jūs vienintelis, kuris, na, Čikagoje, net ne Lietuvoje, ne Lietuvos politikai, ne Lietuvos medikai, mokslininkai stebi, kas vyksta Pasaulio sveikatos organizacijoje, bet jūs ten Čikagoje ir nuolat informuodavot mūsų visuomenę, ir ne tik mūsų visuomenę, bet ir Lietuvos politikus, kad jie žinotų, kas vyksta. Taigi, tai o kas dabar įvyko toje asamblėjoje? Ar buvo pasirašyta šita pandeminė sutartis? Jeigu, kokie dar sprendimai buvo priimti ir kokia tai įtaka turės mūsų visų gyvenimui? Čia labai svarbus klausimas yra. Taip. Ir tai noriu visai kelis bendrų žodžių pirmą pasakyti ir tada visai kitą temą pakalbėti pirmą. Mano, žinai, vis mano ekspertizė yra neurologijoje, bet man teko prižiūrėti labai daug vaikų sergančių nuo labai rimtai sergantį nuo cerebralinio paralyžiaus, su kito lygio, kad negalima buvo jau namie jos prižiūrėti, tai buvo trapūs tie vaikai. Buvo 20 metų, pavežė kokias 8 ligoninės, iš visų buvo kokie 500 tų vaikų prižiūrėtų ištisai. Ir per tą laikotarpį, kaip po pagrindinis gydytojas, ne tik neurologas, pagrindinis gydytojas jos visus prižiūrėti, mano atsakomybė buvo prižiūrėti jų infekcinės ligas, labai, kada labai dažnai 3/4, kur kartu, kada mirtis buvo nuo plaučių uždegimo. Tai čia, tai virusai, bakterijos buvo labai svarbus dalykas, su kuriuo reikia man kovotis ištisai. Ir per tą laikotarpį atsirado daug tų bakterijų, kurios buvo atsparius prieš antibiotikus. Ir sukėlė didžiausią neramumą ligoninėse Amerikoje, čia turbūt Europoje irgi tuo metu. Aš čia jau gan senai gal tas buvo. Ir man reikėjo, žinai, tą gerai suprasti, kaip su tą problemą susitarti iš praktinio taško, ne iš kažkokio teoretinio laboratorijos taško. Nes buvo labai paprastas dalykas. Tie vaikai labai trapūs, jiems reikėjo nuolatinės priežiūros, reikėjo galestingų sesurų, kurios ištisai būdavo tenais, jos prižiūrėdavo. 2/3 buvo maitinami per vamzdį į pilvą įdėtą, 1/3 turėjo vamzdį įdėtą į kaklą, kad galėtų kvėpuoti, tai čia labai trapūs vaikai yra. O tos galestingų seserys beveik visus turi šeimas, jaunus vaikus. Niekas nenori prasinešti namo kažkokią mirtinę bakteriją, kuri tada vaikus apkrės, kitus apkrės, niekas nenori tą. Jeigu tos seselės būtų metusios darbą, niekas nebūtų vaikus prižiūrėję ir jie būtų mirę. Tai čia man buvo labai svarbus dalykas, visa ta, kas tuomet vyko, nesąmonė kontroliuoti. Ta baimė, ką žiniasklaida skleidė, ką vietinis ligoninės, ką vietiniai gydytojai skleidė, nuraminti ir susitarti, sutvarkyti. Ir niekas iš tų galistingų susigūnė prasinešė namo, nieko neįvyko, viskas buvo gerai. Čia buvo toksai skandalas didžiulis sukeltas, nerima sukelta. Ir man reikėjo, žinai, vaikų gyvenimus išsaugoti nuo šitų nesąmonių. Ir tada, kada aš jau tada buvau, kada šita pandemija prasidėjo, COVID pandemija prasidėjo, aš
tada jau buvau, nebedariam mediciną, turiu laiko, ir man buvo tai čia įdomu sekti, kas darosi pasaulyje. Tai sekiau informaciją, kas vyko. Ir man iš karto buvo aišku, kad čia viskas yra daroma beprotiškai. Čia žmonės, kurie labai gerai žino, kaip laboratorijose virusus auginti, žinai, preparatuose, jie moka tą daryti. Bet kai pritaikyti tą informaciją, populaciją, jie nieko nežino. Jie nėra gydytojai. Atseit gydytojai veda National Institutes of Health, veda FDA, CDC, bet iš tikrųjų nežino nieko. O duodo rekomendacijas, kurios tik tai naikina pasaulyje. Ir tas, kas įvyko per šitą pandemiją. Ir aš tada prasidėjau įvedę tą COVID-o reikalą, pradėjau, žinai, tyrinėti. Ir man irgi asmeniai tada buvo šokas. Aš turiu daug patyrimo tyrinėjimus daryti. Aš jau, žinai, koks 70 daugiau mokslinių straipsnių parašęs, gavęs beveik 3 milijonai dolerių po finansų paramos mano tyrinėjimo. Aš žinau, kas yra tyrinėjimas, žinau, kaip tą daryti, žinau, kaip ir kaip įvertinti žmonių. Čia iš Lietuvos mane kontaktavo žmonės, ar tu negali atvežti ivermectin. Ir aš apie tą tuo metu nieko nežinojau apie tą vaistą. Ir ištyrinėjau literatūrą, online gali gauti. Ir visus laikus, net American Journal of Public Health buvo tokia apžvalginį straipinį parašęs. Ir mano manimo, tą visą medžiagą peržiūrės, čia gali būti efektyvingas vaistas prieš, ne tik COVID, bet prieš virusus plačiau. O kada mėginau gauti Amerikoje, vaistas, kuris beveik nieko nekainuoja. Šiandien gydyti pacientą 50 centų kainuotų. Grasinimas buvo mano leidimo temti. Mane buvo šokas. Ir melavimą ištisė apie tą spaudoje, Amerikoje spaudoje. Iš gydytojų, iš CDC meloja apie tą dalyką. Tai mane čia buvo didelis šokas. Ir aš žinau, ką aš darau, aš turiu patyrimą. O kas įvyko, tai čia nesąmonė buvo. Tai man nuledė į tą pasaulio sveikatos organizaciją ir surištus reikalus. Tai bendra apžvalga. Bet noriu keletą žodžių pirmą pasakyti apie kitą temą, kurią mes kalbėjome nesenai. Tai demencija ir Alzheimer liga. Ir paminėjau, kad Čikagoje tyrinėtojai Rush universitete, kur tas ir pagrindinis Alzheimer gydymo centras Čikagoje, dieta, pritaikvani MIND, M-I-N-D, diet, tai proto dieta, knyga išėjo per kalėdų metu, galima ją gauti, kuri, jeigu sekė, čia kur ir jų tyrinėjimai rodė, jeigu vyresnio amžiaus žmonės pradeda tą dietą laikytis, jie gali sumažinti riziką Alzheimerio ligos iki 60%. Tai čia didžiulis, ir čia sveika dieta, dažniausiai žmonės viskai svorių numeta su ją, ir labai sveika. Dalinis įpiturištas su Mediterranean diet ir kitom dietom, ką žinai, žmonės, kurie valgo sveiką maistą, žinos šitą dietą. Bet čia buvo jų tyrinėjimų rezultatas, knyga išleista, ir bet su medicina visuomet turi būti, kad kiti tyrinėtojai tą ištyrinėtų irgi nebūtų tik tai Čikagos kažkoks dalykas. Tai čia prieš kelias savaitės Neurology žurnale, kuris yra pagrindinis neurologų žurnalas pasaulyje, buvo tyrinėjimas atliktas grupės tyrinėtojų iš Harvardo universiteto Bostone. Jie naudojo informaciją, kurią buvo sekė populacija vyresnio amžiaus žmonių iš Anglijos. Ir ką jie ten žiūrėjo, ir straipsnį yra žiūrėti į vieną, tik tai maisto dalykai, perdirbtas maistas. Ir kuo daugiau tu valgai perdirbto maisto, to didesnė rizika demencijos, to didesnė rizika Alzheimerio ligos. Okay. Ir mums skaičiai labai paprasti. Jeigu tu padidini, kiek tu valgai kasdieną, padidini tą kiekį perdirbto maisto 10%, tavo rizika demencijos pakyla 20%. Tai yra didelis efektas. Ir jie tą dalyką studijavo ir tai čia dabar yra patvirtinta Harvardo universitetų tyrinėtojų, bet naudojant Anglijos populaciją tą dalyką. Ir noriu irgi pabrėžti, kad kaip šitai susilieja su pasaulio sveikatos reikalais, kad yra tokia didelė toksai noras
naikinti, ne, kad gyvulių nebūtų, kad ne, nebūtų auginami. Todėl, kad gyvulių virškinimo sistemos padaro tas šiltnamio efektą sukeliančias dujas, metane. Ir ką ypač Bill Gates labai daro, yra imti, kas buvo Amerikoje, galėjo pirkti visose krautuose beveik, iš augalų pagamintą pseudo mėsą, kur perdirbta visokiausių chemikalų prieskonį, kad atrodo kaip mėsa, bet nėra mėsa. Tai čia būtų ultra process food, tai šičia, kas tikrai sukeltų daugiau demencijos, daugiau Alzheimer lygos. Ir dar ne tik tai tas, be ką jis dabar toliau veda, yra tie bačkos, džiasų bačkos, kur paima gyvulių mėsos lastelis ir auga kaip viežys ir tada tu tą tada valgyk. Perdirbtas dalykas, o chemikalbė dar tada tu įdėktą genetinę viežio informaciją. Tai čia tai jeigu žmonės, kurie rūpinasi apie savo, žinai, kaip sakant, galvosina protą, tai geriau laikytis tą mind diet ir tų perdirbtų maistų ir nevalgyti iš viso. Dabar šita ta pasaulio sveikatos organizacija turėjo savo susibūrimą, vyko ir ant galo ta pandemijos sutartis dar nebuvo susitarta tie, kurie keitė tekstą. Bet jau kaip anksčiau mes kalbėjome, tie žiaurumai, ta griežta cenzūra, ta reikalavimas, kad viskas turi būti daroma pagal ką sveikatos organizacija sako, tie jau buvo jau sušvelninti labai, nes aišku, daug kraštų pradėjo prieštarauti prieš tai. Ir tie labai jau sušvelnino, net su tos sušvelninimais dar buvo problemų, tai jie negalėjo daryti. Tai jau Liepos mėnesį pradės vėl diskutuoti ir planuoja už metų vėl pristatyti naują verziją tos pandemijos sutarties. Bet jie turėjo savo tą visą savaitę susirinkimą ir įstatai buvo pakeisti. Įstatus pakeitė. Įstatus pakeitė. Ir kas yra labai įdomu apie tą įstatų pakeitimą? Yra kaip tas balsavimas vyko. Tas balsavimas, šičia pasaulio sveikatos organizacija ir atrodo irgi daug, labai daug dalykų, ką jungtinės tautos daro. Jų balsavimas vyksta pagal, angliškai kalbant, by consensus, bendru sutarimu. Ir kas, kaip aš ten nebuvau pas, bet kai aš girdžiu, skaičiau ir kiti komentatoriai žmonės, kur ten buvo, aiškina, kada tie įstatų pakeitimai buvo pristatyti, tai žmogus ten išskaitė, vieną po kito, tą pakeitimą. Angliškai tai buvo vertimai, galėjo klausytis. Ir ant galo klausimas, ar bet kas pasipriešina. Tyla, reiškiant, 100% pritarė. Tas, kaip balsavimas vyko. Ir tas, kaip visi tie įstatai praėjo, kiekvienas buvo, niekas nieko nesakė prieš tai. Ir tas, kodėl Tedros ir organizacija pati gali sakyti, 194 kraštai, vienbalsiai, to taškai, priėmė visus įstatų pakeitimus. Ok? Gerai. Jie išskaitė visus tos įstatus, nieks nepasipriešino. Okay. Tada sako, gerai, pabaigiam, visi įstatai priimti. Ir kaip aš suprantu, iš karto, moment, Costa Rica, Serbija, Nauja Zelandija, pasireiškė, no, mes nenorim šito. Po to, kai jau priimti. jau priimti? Taip. Okay. Tai jau iš karto. Tai yra toks nesusipratimas, kas čia darosi. Jeigu tu tyli, reiškia, tu balsuoji taip, tylėk. Jeigu tu prieštarauji, tai tu turi sakyti labai aktyviai, kas tau nepatinka. Bet tas, kaip buvo priimta tie dalykai. Dabar, reikalas su šitais įstatų pakeitimas, čia nėra galutinis dalykas yra. Dar kraštai gali atmesti.
Ir čia pasidaro paino, ar yra 10 mėnesių laikotarpis, ar yra 18 mėnesių, ar kažkas tarptų dviejų skaičių, kraštai gali oficialiai sakyti, mes nenorime šitų įstatų pakeitimų. Tai dar galima atmesti juos. Koks skaičius turi atmesti, koks procentas, aš visai nežinau. Čia reikia peržiūrėti pasaulio sveikatos organizacijos pačios įstatus apie tą dalyką. Tai dar yra galimybė tuos dalykus atmesti. Bet įstatų pakeitimai, kas svarbu apie juos, reikia viskai peržiūrėti, yra, yra keletas dalykų, kurie yra neramus, kurie tikrai yra neramus. Tie visi tokie, kad būtina, kad turite priimti, tai tas išgravo. Tų dalykų nėra daugiau, kurie tikrai buvo kyvaizdžiai baisius. Vienas dalykas įstatuose yra, kad kiekvienas kraštas turi įsteigti atskirą organizaciją, kuri įgyvendins, ką ta pasaulio sveikatos organizacija nori daryti, atskirą organizaciją, kuri įgyvendins tos norus. Dalis tos organizacijos veiklos, tarp kitų, yra užtikrinti, kad tik tai teisinga informacija būtų suteikta publikai. Tai čia cenzūra? Ja. Va šį čia matai netiesioginė. Čia eina per kiekvieną valdžią, turi įsteigti savo atskirą. Ir kaip ta valdžia nutaria, tai ta grupė turi tada prižiūrėti, kad nebūtų neteisinga ar klaidinga ar klystanti informacija suteikima. Tai dalis tarp kitų dalykų. Tačiau nebus tiesioginai iš Brussels komandos duodamos, jie bus vietiniai tada ta cenzūra organizuojama. Tai tas yra įtraukti šitą naujus pakeitimus. Dabar ta pandemijos kritiška padėtis. Tai čia dabar viskai daugiau apibūdina, ką tas reiškia, kritiška padėtis. Ir jie apibūdina, tas įtraukia, kada tikrai yra, kad gali būti, kad numatoma, kad bus. Tai pasidaro toksai atviras dalykas, kada reikia rimtai žiūrėti ir daryti dalykus. Nes gali būti, pavyzdžiui, ebola pradeda skristis po pasaulyje, čia tikrai labai baisus dalykas, nes ebola yra virusas, kuris mirtingumas 80% yra. Arba kažkas panašau, tai čia tai tas yra, žinai, gali būti. Bet čia dabar praplečia ir gali tada būti dėl bet kokių mažesnių dalykų ir paskelbimas daryti. Ir aišku, viskas dabar eina daugiau per individualius kraštus. Nu, nuorodos duodamos, kaip individualus kraštai, bet vis tiek pasaulio organizacija organizuoja tą. O šis dabar pasidaro labai aišku, kas yra, kas nusprendžia, kada yra kritiška padėtis. Kas? Kas? Vienas žmogus. Tedros. Jis yra vadovauja. Gydytojas, Tedros, kai pirmas vardas, taip su tai vadina jį. Ir jis asmeniškai nusprendžia, kada tas yra. Palaukit, o kas jį išrinko? Aš nežinau tiksliai, kaip jis taip buvo išrinktas, bet jis yra vadovauja pasaulio. Vienas žmogus nusprendžia, taip. Ja. Jis, aišku, čia nuorodos ir jis turi konsultuotis, turi kalbėtis, konsultuotis. Tai čia įstatai tą įtraukia. Bet nusprendimas yra jo, tik tai jo, bum, jis nusprendžia. Kada ir kur ir kaip, tas labai paprasta. Ir tas labai aiškiai, įstatų pakeitimuose labai tas irgi pasikeitė. Viskas vieno žmogaus rankose ir Lietuva irgi neprieštaravo. Viskas linktelėjo galva dulkys bendrų sutarimų. Jo, čia yra. Dabar, kitas dalykas yra apie vadinasi relevant health products, reiškiant dalykai surišti su sveikata, produktai surišti su sveikata. Ir tai, aišku, jis labai daug, žinai, antibiotikai, apsaugos rūbai, kaukės, dezinfekacijos dalykai. Tai čia nieko naujo apie tą. Bet šį čia irgi dabar įtraukia, bet kas surišta su genetinė medžiaga. Tai reiškia tos genetinės vakcinos, kas buvo, tai čia įtraukia dabar ir bet kas kitas surišta su tuo. Tai dabar ta praplečia ir labai aiškiai įtraukia tas genetinės injekcijas, kas buvo čia milijardai žmonių gavo
tą dalyką čia dabar pasidaro dalis, ką Pasaulio sveikatos organizacija galės kaip savo žodį sakyti apie tą. Dabar, kitkas yra labai, labai aktualu apie šitą dalyką yra tas finansavimas. Ne šitie, kas atsitiko, yra tokia tiksliau visiškai, žinoma, man sunkiai suprantamas tokia nesąmonė. Šita visa pandemijos sutarties pradžia kilo iš Afrikos kraštų. Nes kai pandemija prasidėjo, jautėsi labai nuskriausti, ypač ne tai Afrika, bet kiti tokie biednesni kraštai. Nes visa vakarinis pasaulis savo susikopė tą visą aprangą, kaukės, vaistus, ir tada, kad atsirado tą genetinės vakcinacijos, savo kaupė viską naudojosi, o jie paskutinė eilėje buvo, tai ten galo gavo viską. Okay. Tai tas prasidėjo, čia nelygybė, čia pasaulio didžiulė nelygybė, mes norime, kada kita pandemija bus, kad būtų lygo. Ką, kodėl dabar Afrikos Respublikos turi būti antroje eilėje po tokių turtingų kraštų kaip Lietuva? Tu, matai, supranti ar ne? Mhm. Ja. Supranti. Okay. Tai tas, kur prasidėjo tas visas veiksmas, prasidėjo šitą. Kas man nesuprantama yra, koks buvo mirtingumas nuo COVID-o Afrikoje? Kur tik apleistas kraštas, kur negavo tų injekcijų. Rezultatas labai geras. Turi lyginti su Švedija, kur jie nedarė tų užrakinimų, uždarimų. Tai mažai darė. Natūralus imunitetas. Matai, sąlygos, gyvenimo sąlygos, Afrikoje, žinai, kur bednesni kraštai, purvinesnis, tokio virusų, bakterijų žmonės natūraliai gauna gerai. Ne, kad COVID-as ten prie anksčiau, bet tavo imunologinės sistemos stipresnė yra. Tai priejau, tai čia dabar jie nori išvengti problemos, kur niekada neįvyko. Afrikoje nebuvo problema. Ėjau priejau, žmonės numirė nuo COVID-o, tai sėkdo įvyko. Bet procentas įskaičių daug, daug mažesnis negu vakarų pasaulis. Daug mažiau negu tas. Tai čia man tas labai keista ironija apie šitą visą reikalą. Bet kas šitos įstatų pakeitimuose yra? Dabar šis viskas yra su cukrom užpudruota, viskas yra su dvalių kraštų sąlygom, su jų sutikimais, labai gražiai, anksčiau buvo tokie viskai griežčiau pastatyti dalykai, kad tie turtingi kraštai, kurie aiškiai skaito Lietuvą, turi finansiniai paremti, kad Pasaulio sveikatos organizacijos pirktų medžiagą ir parūpintų biednesniem kraštam. Okay. Uh-huh. Tai čia tada toks įsipareigojimas yra. Kokia suma, kokie procentai pinigų, tai tas bus, žinai, pagal situaciją, pagal tą. Bet kaip žinote, čia Lietuva nedaug ką yra davusi, metinę, kas metus į tą Pasaulio sveikatos organizaciją, bet dabar bus tokie prašymai ateis jie, okay, iš turtingų kraštų, išlyginti tą dalyką. Dabar. Ta finansinė realybė, reikia dabar tą mintį, reikia pridurti numerius. Okay? Ar aš jau tą lygybę, tų finansinės dalinimas pagal naujus įstatus, kas dalina pinigus? Pasaulio sveikatos organizacija. Ir kas vadovauja tam visku Tedros. Jis tada dalina tos pinigus. Okay. Dabar. Šičia, jų ateinačių metų išlaidos, visų metų budžet yra maždaug 6 milijardai Amerikos dolerių. Vieniem metam. Tedros yra kartuotinai sakęs, anksčiau nesurištas su šitu, bet nesenai gal, sakė, pasauliai pasiruošti atitinkamai dėl ateinačios pandemijos. Maždaug kainuos 31 milijardai dolerių į metus. 31 milijardai į metus. Okay. 5 kartai daugiau negu dabar. 5 kartai daugiau negu dabar. Ir visi tie pinigai būtų jo rankose. Ir jis tada išdalins. Kas gauna tos pinigus, kaip jie bus išdalinami. Jis pastato, čia jo numeris, ne mano numeris. Ką jis galvoja, reikia atitinkamai.
Tai tada, tai, žinau, Lietuva turtinga, gal tiek pinigų galės, gali duoti, bet čia daug pinigų yra. Anyway, tai tas yra tai įstatų pakeitimai. Dabar, kas yra, tai šiandien tie dalykai buvo priimti, ta pandemijos sutartis atidėta, diskusijos vėliau bus apie ją, bet kas yra labai, labai bloga, kas įvyko čia. Ir niekas neminė šitą, net tie šaltiniai, kur aš seku, kurie kritikuoja šitą sveikatos organizaciją, kažkaip pražiopsavo, kas atsitiko per tą savaitę. Ir tas yra esminis dalykas. Ir mano mąstymo čia jau nebėra organizacija surišta su sveikata iš viso. Iš viso. Čia visai pasikeitė reikalas ir prieš metus mane, kad mes, aš čia buvau jūsų studijoje kalbėjom apie tą, tai tas visas stalinizmas man buvo labai neramas, aš buvau išvadino pasaulio stalinizmo organizaciją. Bet tas dabar jis išvelino, bet šičia, ką jie nori daryti, yra labai, labai skiriasi. Tedros nori padidinti savo, kiek jis gauna pinigų, žinai, 5 kartus daugiau pridėti. Taip. Ir pats tada nutars, kur eina tie visi pinigai. O jeigu tu perki tada vaistus, tu perki visokias sveikatos priemonės, dar tada prisikrauni kalnus tų genetinių injekcijų, kam tu pinigus duodi? Farmacijos kompanijom. Taip. Tai viskas blogs farmacijos kompanijom. Kaip anksčiau buvo, bet daug didesniais pinigais, daug didesniais kiekis pinigų. Anyway, tai apie tą pagalvoju, tai čia kažkas labai keisto yra. Čia jau nėra apie sveikatą, čia apie finansinius reikalus yra. Kas labai neramo per tą savaitę, kas susitiko su klimato pakeitimo diskusijom. Buvo visą dieną diskutuojama tik tai klimato pakeitimai. Čia pasaulio sveikatos organizacija. Okay. Prieš organizacijai susibūrėčiai čia yra gegužės 29 dieną, tai prasidėjus, aišku, konferencijos metu, jau prasidėjus konferencijai. Pristatyta šitas protokolas, kas klimato pasikeitimas ir sveikata. Keletas kraštų prisidėjo, parašė tą dalyką, pristatė jį. Okay. Kada žiūriu į tą santrauką, kas įvyko per tą savaitę, šitas buvo priimtas. Šitas dalykas buvo, tai kaip aš suprantu. Klimato kaip ir sveikata. Ja, buvo priimtas. Taip. Okay. Irgi kažkas kažką ten pasakė, kažkas priešinasi, buvo tyla, tai šitas buvo 100% priimtas dalykas. Okay. Ir kas čia yra, kas yra nuostabu, yra, kad šičia nėra įstatų pakeitimas, čia nėra tas pandemijos sutartis, čia visiškai kitas dalykas, visai naujas dalykas yra. Okay. Šitas dalykas reikalauja, kad pasaulio sveikatos organizacijos šefas, reiškia Tedros, būtų vienas iš pagrindinių žmonių pasaulyje, kuris kovotų prieš klimato pakeitimą. Ir kad viską darytų šitą organizaciją, kad iki 2030 metų, tai aišku, už per ateinančius 6 metus, kad būtų įgyvendinta pasaulyje net zero. Net zero, reiškia, kad kiek žmonija visam pasaulyje gamina tą anglies dioksido, kiek gamina, būtų lygiai, kiek ta populacija žmonijos išima iš oro. Kad nebūtų jokio papildomo anglies dioksido gaminama pasaulyje per ateinačių 6 metus ir įpareigoja organizaciją tą daryti ir kad Tedros tą įgyvendintų kaip po atstovą visos organizacijos. Tai klimato pakeitimai yra pasidarę pirmoje vietoje. Sveikata nėra svarbus dalykas, klimato pasikeitimai. Jai. Dabar kada, tai čia buvo visą dieną diskutuojama tas reikalas, ir šitas, aiškiai, buvo priimtas pagal tą bendrą sutarimą, priimtas dalykas. Tai, o niekas apie šitą nieko nekalba. Yeah.
Jeigu tu dabar rimtai žiūrėsi, kaip va, tu įgyvendinsi tą, kad nebūtų jokio anglies dioksido gaminama, tai ką tada tu turi daryti? O tu turi tada kontroliuoti visą ekonomiją, visus automobilius, visus lėktuvus, tu turi kontroliuoti žemės ūkį totališkai, viską kontroliuoti. Tačiau čia tas įpareigoja. Vieną žmogų. Ja, tą daryti. Čia yra dokumentas. Ir buvo atseit priimtas. Čia absurdas. Okay, absurdas. Gerai. Ir tada Tedros, kada užbaigė konferenciją, visiškai ant galo, paskutinį žodį sako pats. Ir tas yra koduota ant YouTube, galime rasti, pažiūrėti. Jis sako, apžvalga, mes įgyvendinome tų įstatų pakeitimus ir labai gerai padarėme. Nepasisekė su pandemija sutartimis, tai tą atidedame, ir tas tikrai bus balsuojamas už metų, jeigu ne anksčiau, tai tą darysime. Trečioje vietoje, mes labai esam dabar pasiruošę, dirbsime dėl klimato pakeitimus. Klimato pakeitimai. O kad jie būtų popierizmas apie įstatai, popierizmas apie pandemijos sutartį, kodėl neįvyko. Tai pirmoji vietoje dabar yra klimato pasikeitimo reikalai. Tas pirmoji vietoje. O tik tai po to tada yra naujagimių lygos, moterų lygos, sveikatos priežiūros sveikatiniam pacientam. Infekcinės lygos kažkur tenai sąraše yra ne klimato pakeitimas, yra pirmoje vietoje dabar pasidaręs. Tai šita nėra sveikatos organizacija iš viso daugiau. Iš viso nėra. Tai pasikeitė tikslas organizacijos, šitai yra tai perimti pasaulio ekonomiją, naudojant sveikatą kaip pretekstas. Šitai yra falšyvi organizacija. Ir mano mąstymu šį reikia likviduoti. Totališkai likviduoti ją ir pradėti iš naujo. Supratingai žmonėm, kurie tada atsižvelgs į kas svarbu pasauliui. Ir kas svarbu pasaulyje, kad būtų organizacija, kuri prižiūri infekcinės ligas, kad jos nekeliautų iš krašto, kad dirbtų su įvairiais, su visais skirtingais kraštais, protingai, sąmoningai, o ne darytų šitą kažkokią nesąmonės, ką jie čia nori daryti dabar su klimato pakeitimu. Tai čia man didžiulis šokas yra, kad jie taip daro ir kad niekas nesuvokia, nesupranta tą. Tai ar nesupranta, ar nupirkti, ar gali būti valstybės, pavyzdžiui, kažkaip įtakojamos, ar nuperkamos, ar kažkokiais, aš nežinau, programom pasiūlyta, pinigų, dar kažko, kad sutiktų, kas ten, kaip ten viduj viskas verda, vyksta. Negi 694 valstybės ir visos sėdi ir tyli, kai faktiškai sukurta kaip pasaulio vyriausybė, taip galima pasakyti, nes viskas spręs ekonomiką, žemės ūkį, viską valdys vienas žmogus, o kas jį įtakos, iš kur viskas ateis, tai ką, niekam neįdomu? Aš nežinau, aš ten pas nebuvau, ten visą savaitę vyko tas dalykas, okay, viskas, ir labai daug dėmesio buvo tie įstatų pakeitimai, gavo dėmesio, ir kaip sakiau, kiekvieną pakeitimą skaitė, niekas nepasipriešino, tai automatiniai priėmė. Tai šis čia toks balsavimas, tai čia ne balsavimas iš tikrųjų. Bendru sutarimu. Jie čia pramėgė, neišėna iš to dalyko. Apie tos dalykus yra. Šitas tai įkištas ant įterptas. Įterptas. Klimato kaita ir sveikata. Tyliai, bet pagrindinis dalykas, net kada pasibaigė kalba ir kada žiūrė aprašymus, ką jie atsiekė, pirmoji vietoj klimatas. Ja, prašau, pirmoji, tada po to sveikatos reikalai. Čia svarbiausias pateiktas klimato kaita. O jie, pirmoji vietoj, tada po to kiti dalykai, žinai, kas yra. Bet ir aišku, į dabar irgi reikia pritraukti lygybę. Tas labai svarbus žodis, tada reikia sužiūrėti į lygybę, ja, turi būti. Bet klimatas, tai pirmoji vietoj visą laiką, matai, tie punktai, kurie dabar svarbus, tai pirmoji vietoj visą laiką klimatas yra. Aha. Tas yra, tas pasakyti. Šitas dalykas įterptas, paminėtas, kad rimtas, bet tada, jeigu skaitai, kas čia parašyta, tai čia jie prakišė, prastūmė. Ta viską dalyką mes anksčiau sakėme, kas buvo tame pandemijos sutartyje, kas buvo baiso, čia kaip slaptai įkišta prastumta.
Gerai. Kitas dalykas, ką aš manau, aš dabar nežinau, nes tas dalykas nėra nepasirodė santraukose ant galo. Bet buvo kitas dokumentas paruoštas prieš susirinkimui. Mhm. Okay. Jis buvo koks 10-12 puslapių ilgumo, angliškai parašytas. Labai sunku skaityti, nes labai, kaip sakant, tas teisiškas dokumentas, advokatai rašo, labai sunku suprasti reikšmę. Bet kiek aš suprantu tą dalyką, tas buvo pristatytas, žinai, visiems prieš tai čia kaip pasiūlymas yra. Ir tada ant galo niekas neminėš. Aš manau, kad greičiausiai buvo tas pas kaip šitas, tai prastumė, tyliai, ramiai jau priimtas, visų 100% priėmė. Tas dokumentas duoda Tedros, iš vienam žmogui, Tedros, arba be kas dirba jo situacijoje, jo pozicijoje, kaip vadovauja. Totalinė apsauga nuo be kokių teismų visam pasaulyje. Teisinė neliečiamybė. Ja. Prasme. Bet faktinai, jo, tas išeina. Ja, jam duoda asmeniai. Ką tu padarysi, to tavęs niekas neteis. Ja. Ir tas, kuris toks ilgas dokumentas. Atleidžiamas esi nuo teisinės atsakomybės. Ja, ja. Nuo baudžiamosios atsakomybės. Iš viso pasaulio kraštų toks dalykas. Palauk, ir visi labai ilgas dokumentas. Ir visi priėmė tą dokumentą. O aš ne, matai, niekas neminė. Niekas neminė. Šitą apie klimatą minėjant galvo, kad priėmė. Mhm. Okay, kad visi priėmė. Nors niekas nežino, kad priėmė. Bet jie priėmė. Bet tas dalykas, aš manau, tyliai ramiai prasilinko tarp visų kitų dalykų. Turbūt. Turbūt buvo priimtas, aš nežinau. Bet duoda, žinai, dabar jis yra vadovauja, bet kas kitas vadovaus tai organizacijai. Irgi absoliutis apsaugojamas nuo bet kokių teismų, bet kokiam pasaulyje. Bet jeigu tai bus korupcija, tai jisai vis tiek bus atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės. Ja. Vienas žmogus, kaip dirbo toje pozicijoje. Ja. Tas įdomu, ar ne? Labai. O čia labai tyliai tai, ir ramiai. Tai tada kažkam jau ruošiasi, jeigu iš karto pirmiausia pasitvirtina, kad jisai bus neliečiamas. Ja, nei vienoj valstybei. Ja. Ir visi kraštai absoliučiai tą patvirtina. Well, aš nežinau, kad tyliai ramiai, nieks nežino. Žinai, kaip sakiau, šitos įstatus. Visi priėmė ir iš karto savo visi įsitai priėmti ir iš karto Costa Rica, trys kraštai iš karto, ne, mes nenorėme šito. Jau po to, kai... Bet nesuprato, jie sėdė ten ir nesupranta, kas darosi. Taip pat, tai kas čia vyksta, tai valstybės nusiunčia kažkokius, aš nežinau ką, kurie tenai sėdi, nosi, krapšto, gal tarpusavį kalbasi, a, reikia, o, a, o, jau, o, tyliai, o, tikrai, priėmė. Jau priėmė. Aš manau, taip ir buvo. Dabar skaičius kraštų, kurie prieštarauja, yra daug kraštų prieštarauja. Jau po to, kai priėmė, tada pradėjo prieštarauti. Jie prieštarauti prie to. Bet jie gali atmesti. Tai vis kiekvienas kraštas gali atmesti. Va, kiek kraštų reikia, kad atmestų tą viską, ko aš visai nereikia įti pagal įstatus. Dabar pasaulio sveikatos organizacija nereaguoja į savo įstatus. Visiškai nebereaguoja iš viso. Bet kokie pasiūlymai šitai, žinai, susibūrimui turi būti mažiausiai 4 mėnesiai iš anksto. Priduoti. Taip, pagal jų status. Okay. Šitas klimato pakeitimo priduotas gegužės 29, jau prasidėjus konferencijai. Okay, jau pačios konferencijos metu. Jie priduotas, priimtas. Gerai. Taip. Tie visi įstatų pakeitimai buvo priduoti tik tai, žinai, kelias savaitės iš anksto, tik tai visai moment. Ne 4 mėnesiai ir daugiau, nebuvo. Nereaguoja į savo įstatus visiškai. Tai čia faktiškai aš suprantu valstybės, kai mato, kad tokius pažeidimus jos turėjo, aš nežinau, jeigu jos pačios nesupranta, jeigu mūsų sveikatos apsaugos ministras nesupranta, tai tegul ministerija tada samdosi teisininką, bendrai ir pačioj ministerijoje yra teisininkai, kurie nagrinėja, nuvažiuoja su teisininku, kuris turėtų būti, tada aš įsivaizduoju, delegacijos narys, nes ten aš mačiau, tai ten ambasadorius Šveicarijoje, ambasadų darbuotojai, ten iš ministerijos kažkokios moterytės. Tai paskui mes nieko nežinom ir nėra kam tenai teisiškai normaliai kapotis, užduoti klausimų normalių. Ir tada visi tik tai tyliai linksi. Tai Lietuva turbūt ne vienintelė valstybė, aš kaip suprantu, iš visur analogiškai suvažiuoja.
Kaip pasakau, tik pabaigė. Į kurortą gražų. Tik pabaigė, sako, viskas priimta. Ir trys kraštai iš karto pasipriešino. O per tą, kada reikėjo pasipriešinti, nieks nieko nesakė. Tai aiškiai jie priėmė viską. O tai dabar, bet visi kraštai turi 10 mėnesių arba daugiau atmesti. Atmesti tą pakeitimą. O kokia čia yra ta procedūra, tai tada čia reikia žiūrėti, jeigu Dulkys miega, rudenį bus jau Seimo rinkimai, lapkritį bus naujas sveikatos apsaugos ministras, nors jeigu tenai bus socialdemokratų, tai bus tas pats. Tas pats, žinot, tokia liaudės patarlė sako, tas pats šia tik tai kitoje rankoje. Ja. Bet žinot, ne visi kraštai, čia aš manau, protingas žmogus, žinai, turėtų atmesti šitą visą reiklą, tai likviduoti šitą organizaciją iš viso ir pradėti iš naujo su kita, kur neturi tokias didžiulės ambicijas dominuoti pasaulyje, kur viskai protingiau žiūri į viską. Tedros nori padidinti savo, kiek jis pinigų gauna 5 kartus daugiau. 5 kartus daugiau ir pats tada išdalins pinigus į asmenį, kur jis nori. Taip. Tai šitokia ta ambicija didžiulė. Ir dabar, aš manau, turi dabar absoliučią apsaugą. Nu, bet kur pasaulyje, niekas negali. Bet jau įsigaliojo tas prieimimas? Aš, matai, tyliai ramiai niekur nerandu informacijos. Aš tai galvoju, kad buvo kaip šitas dalykas tyliai ramiai, žinai. Bet o tai čia labai įdomus tas yra dalykas, kaip čia tokie dalykai galioja tada, pavyzdžiui, na, Lietuvos baudžiamasis, pavyzdžiui, kodeksas. Aš taip įsivaizduoju, ir čia kažkas yra prisidirbama. Tai ką sakys, mes jo negalim pagal tenai, nes pagal pasaulio sveikatos organizacijos balsavimą, ten tokį mes jo negalim traukti baudžiamojo atsakomybę? Aš nežinau, ar tai reikia, čia reikia advokatų, kur supranta. Nu, aš pasiskaičiau, labai sunku suprasti kalbą. Taip. Žodžiai, angliškai yra labai sudėtinga. Čia ateis, žinai, į teismų rūmus diskutuoti tarp advokatų dalykai yra. Bet čia taigi mano mintis, kad tas buvo priimtas. Aš nežinau, nes antrokose nerandu. Ar buvo, nebuvo bešmau, kad greičiausiai buvo tyliai ramiai. Tyliai ramiai. Ir jam nėra jokio tikslo Tedros pačiam sakyti, bet ką apie tai save apsisaugoja. Tai jam labai gerai yra. Tai jam tikai trūksta 31 milijardų. Jam reikia 31 milijardo tik tai jam trūksta. Tai jisai kažkur tos pinigus dalins, bet prieš dalinant jam dar reikalinga teisinė neliečiamybė. Tai atrodo, kad turbūt turi. Taip, jau dabar, yra skaičius kraštų, kurie prieštarauja prie šitų dalykų, yra įvairius kraštai. Taip. Man labai malonu, kad bent viena Britų buvusi kolonija, nuo Zelandija labai nerimauja apie šitą dalyką. Bet kiti kraštai jau iš karto pasisakė už. Ir vienas iš pirmutinių kraštų yra Jungtinės Amerikos valstybės. Baideno žmonės iš karto parašė laišką, čia puiku, tai visi pasakytimai, mes totaliniai pritarėme, čia kaip turi būti, labai gerai. Bet jeigu tu pagalvoji, žinai, iš visi šitie finansiniai įsipareigojimai, kad jie galų gale visi tie papildomi pinigai plauks į farmacijos kompanijas, kad Amerikos politikai yra labai paveikti pinigų ir kad farmacijos kompanijos labai daug pinigų jam skiria, tai čia savaime aišku, žinai, tokia papirktas dokumentas, tai Amerika pritarė tiem pakeitimam ir niekad neprieštaraus. Tai Baideno žmonės, kad, žinai, už tokią kontrolę žmonijos, tai jie už tą yra. Jie tik tai už. Tai čia nieko naujo apie tą. Bet esmės už šito klimato pakeitimo, kuris nėra diskutuojamas niekur. Tačiau, kas yra tikrai, ką šita organizacija dabar persimeta į politinę organizaciją ir naudoja sveikatą kaip pretekstas. Ne dėl tikrų ligų išnaudoti. Ir Tedros jau yra, žinai, nesenai kalbėjęs irgi apie tą monkeypox, kad reikia rūpintis apie tą, kaip galimybę pandemijos. Ir dabar labai daug dėmesio skiriame į tą paukščių gripą, kuris, žinai, dar nėra tikrai rimtai persimetęs į žmonės niekur pasaulyje, bet jau dabar yra tokie baimės. Amerikos žiniasklaida labai... A, jau pradėjo baimė. Jau buvo pirmas atvejis, esą ten jau Meksikoje vienas žmogus jau numirė nuo paukščių gripo, bet...
Dar kol kas labai susirūpinti nereikia, prasidėti tokie, bet jau matyti, jų pradeda įvedinėti. Taip? Jau pradėjo paskyrė, kaip 200 milijonų dolerių to genetinių injekcijų gaminimo, jau iš karto jau Amerikoje paskyrė iš karto. Tą dalyką daryti, jau ta baimė jau auginama. Yra, jau auginama aš nemanau, kad nieks numirė. Aš kiek aš suprantu, tokie trys žmonės Amerikoje, žmonės, gavo tą virusą. Taip. Ir jie visi buvo tikrinti todėl, kad jie kažkaip turėjo kontaktą su vištom. Ir tos vištos buvo susirgusios, tai jie, kai jie ten turėjo, buvo labai minimalų simptomai. Ir kad niekas dar kol kas Amerikoje nenumirė nuo paukščių gripo iš viso. Bet jau ruošiasi tam. Jau ruošiasi ir jau pradeda gąsdinti žmonės jau tam dalykui. Tedros labai pritarė tokiam gąsdinimui, kad čia dabar reikia ruošiasi, kad tu skaitysi, kuris turi teisę pagal naujus įstatus, jis galėtų iš karto dabar pradėti organizuoti. Nes jis pats asmeniškai gali nuspręsti, kad tas paukščių gripas yra toks svarbus dalykas, kad mes dabar turime pradėti šakinimus, tara, kaip buvo anksčiau. Galėtų tai tos rekomendacijas pradėti duoti. Taip. Ir tu, aišku, tada dabar eina per tas organizacijas, kad dabar kiekvienas kraštas privalo įsteigti, kuris tada įgyvendina tas rekomendacijas. Taip. Yeah. Tai. Aha, ir dar plus rekomendacijų įgyvendinimas su cenzūra. Čia iš esmės taip yra. Čia vietiniai kraštai ta cenzūra. Čia nėra Tedros, kur cenzūruoja. Ne, jūs patys cenzūruokite. Jūs ten cenzūruokite. Jūs tik tai teisybę, žinai, leiskite neteisybę. Ta teisybė, kurią aš pasakysiu, kad yra teisybė. Well. Čia kaip ir kaip per pandemiją. Patys sugalvokite tą, ką tą teisybę jūs turite prižiūrėti. Tą. Taip, čia jūsų, ir kaip užčiaupti tuos, kurie kritikuos, reiškia, kad čia neprotinga, nesąmonės ir panašiai. Taip, tas, kas įvyko. Čia ir tai čia tikrai nėra sveikatos organizacija dabar. Čia yra politinė organizacija, kuri visiškai nuklydo į visai kitus kraštus, kitus šalutinius dalykus, kuri neturėtų daugiau egzistuoti, mano manimo. Tai dabar kokias galėtumėm padaryti išvadas, kad Pasaulio sveikatos organizacija pavirto politinė organizacija, taip. Kad susirinkusios 194 valstybės pritarė naujiems įstatų pakeitimams, ir tie įstatai sukonsoliduoja visą valdžią vieno asmens rankose. Taip, kad biudžetas nuo 6 milijardų metinis didėja iki 31 milijardo. Jis tiek nori. Taip, tas yra, kad Tedros nori. Tas numeris nėra dalis, kas įvyko per konferenciją. Tas numeris, ką jis pats citavo anksčiau. Taip. Ką jis galvoja, tiek reikia. Bet kad bus prašymas iš turtingų kraštų duoti pinigus. Tokių kaip Lietuva. Ja, kaip Lietuva. Aš matau, kai ačiū BMW, Porsche važinėjai, tikrai turite daug pinigų čia. Ir kam rūpėti pensininkai vis tiek, anyway. Ar tų pieno per daug pinigų jie turi. tai čia ateis prašymai. Bet čia viskas taip pudruota, žinai, su cukrum, kad pagal žinai, situacijas, pagal galimybės, bet ateis sąskaito. Ateis sąskaitos. Apmokėkit tokią sąskaitą, pagal situaciją, pagal galimybę. Ateis tokie dalykai. Ir Tedros tada bus toks žmogus, kuris tą galutinai nusprendžia, kur tie pinigai plauks. Ir tada apie tai, ką niekas nekalba, tai klimato kaita. Tampa klausimų numeris vienas. Ir ką jie darys, tai čia ir gyvulininkystė, ir žemės ūkis, ir energetika, matyt, viskas čia, jau viskas susives ir viskas dabar į vienas rankas. Taip. Kad per reikalavimas yra, kad per 6 metus daugiau šitų, kad anglies dioksidas būtų net zero, kad būtų atsiekta, kad jie žaliausiai žalieji nori padaryti. Tai reiškia, per 6 metus Tedros turi padaryti tą, ką žaliausiai žalieji nori padaryti. Turi būti. Bet čia tas dalykas yra. Taip suprantu, visi persėsim atgal į arklius su bričkikėm.
O ne, arklių negalima. Negalima arklių. Negalima arklių. Tai turi, turi pasranką. Pasranką. Tai supratau. Belgiai soprūbis, kad tu nori valgyti, tai bus pudruotas kažkoks dalykas. Susimašysi su vandeniu, yeah. bus tiek to. Yeah. Kuo daugiau to reikia. Sakykit, o čia dar kas nors gali pasikeisti, va, vis, ką čia priėmė dabar Pasaulio sveikatos organizacijos asamblėjai, jeigu pasikeis, na, kaip pasikeis? Gal taip reikėtų sakyti Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas, nes Trumpas buvo sustabdęs Amerikos narystę, išėjo iš Pasaulio sveikatos organizacijos, Bidenas atgal sugrįžo. Tai jeigu po prezidento rinkimų Jungtinėse Amerikos valstijose vėl į prezidento postą atsisės Bidenas, o ne Bidenas Trumpas, tai ar tada vėl galima tikėtis, kad na, susviruos va, tie visi įstatai, tie visi planai, kas dabar suplanuota yra ir ką remia būtent Bideno administracija? Aš nežinau, aš negaliu atsakyti. Mm-hmm. Bideno administracija remia įstatų pakeitimus, jau laišką parašė apie tą. Taip. Aiškiai, tai tas o yra. Trumpas nepasisako apie tai dabar nieko? Ne, ne nėra, nėra tikslus, nėra prezidentas ir čia nėra labai aktualus klausimas. Uh-huh. Amerikos publikai čia nėra aktualus klausimas, jie turi daug kitų, jis turi labai daug kitų reikalų, apie ką komentuoti. Tai, taip. Tai ką jūs patartumėte tada mūsų politikams, kurie iš jūsų laidų sužino, kas vyksta Pasaulio sveikatos organizacijoje? Aš pirmas dalykas įstatus atmesti totališkai, pranešti. Atmesti įstatus, taip. Įstatų pakeitimą, totališkai. Prisijungti prie tų valstybių, kurios atmesti. Reikia peržiūrėti, kaip tą daryti, reikia pažiūrėti per jų. Čia yra tokia kvaila kalba, kvaila, ką aš dabar sakysiu. Reikia peržiūrėti Pasaulio sveikatos organizacijos įstatus, kaip atmesti jų naujus įstatus. Mhm. Kad jie patys savo įstatų nereagoja. Taip. Tai ignoruoja savo įstatus. Patys ignoruoja savo įstatus. Iki šešėlikas visus dalykus paskutinį minutę ir priėmė. Vienbalsiai priėmė visi. Žinai, tai. O kas tai tikrai atsitiko, kaip sakai, arba miegojo ten prie stalo, arba plepėjusi, kalbėjusi, arba žiūrėjo, žinai, taip. Savo telefonas. Ir taip viskas buvo priimta. Lengva buvo pasiekti, ko jie nori pasiekti. Taip. Yeah, yeah. O toliau ką patartumėte dėl tos Pasaulio sveikatos organizacijos ir klimato kaitos? Čia nėra jų reikalas. Mhm. Tegu politikai daro tą, ekonomistai daro tą. Čia nėra sveikatos sfera iš viso. Čia yra nesąmonė. Čia nuklajojimas į visai kitas kryptis. Ir ką daryti apie klimatą, čia nėra mano specialybė, žinau apie sveikatą, sveikatos dalykus, uh-huh. apie neurologiją, neurologinius dalykus, o apie klimatą aš nesu joks specialistas, aš pasinėjau jokių komentarų neduriu, bet čia nieko bendro su sveikata nėra. Tačiau sumaišymas tyčia išnaudoti sveikatą kaip pretekstas dėl politinių tikslų. Tai čia nebe sveikatos organizacija iš viso, čia yra grinai politinė organizacija, kurią reikia likviduoti. Mano patarimas, kad Lietuva atmestų tuos patarimus iš viso ir labai rimtai galvotų atsistatyti iš viso šios organizacijos. Reikia naują organizaciją, kuri rimtai darys tas, kas reikia ir tą, ką reikia, žiūrėti į tikras pandemijas, kada jis prasideda ir mėginti jas išvengti. Mhm. Protingai. Taip, kad kaip yra dabar ruošiamas yra žiūrima į tai, kas vyksta Ukrainoje ir yra stiprinama krašto apsauga, tai žiūrinti tai, atsižvelgusi tai, kokia buvo pandemija, kad tada turi pati Lietuva imtis priemonių, savo mokslininkai, gydytojai, pati susidaryti turbūt savo planus ir ruoštis, jeigu kas pačiai. Ja. Nes pat gal tai, kas yra priimta, gali būti labai griežti ir apribojimai, ir uždarimai, ir, na, ir viskas sprendžia tik tai vienas žmogus. Ja. Ir čia per šitą visą pandemiją, kad nuo pradžios aš visiems sakiau ištisai ir dabar tą patį kartuoju, dabar eina ketvirti metai. Ką Švedija darė, buvo protinga. Čia visai netoli. Taip. Tai konsultuoti su švedais. Ir kaip jie darė, labai protingai, mirtingumas nuo COVID-o buvo maždaug tas pas kaip visur pasaulyje, nereikėjo tų užrakinimų, uždarimų ir labai darė teisingai. Tai čia yra kiti kraštai, nereikia tik, kad Lietuva tik taip gali konsultuoti su kitais kraštais ir daryti kaip savo vietinę bendrą kažkokią nusprendimus. Nereikia iš Bruselio arba iš Beijingo imti, arba iš Washingtono imti komandas iš viso.
Reikia daugiau sveiko proto ir savo proto, taip? Ja, absoliutiškai. Absoliutiškai. Tai ką, ačiū gerbiamam Audriui už tai, kad papasakojote, nes vienintelis tikrai stebite labai atidžiai tai, kas vyksta pasaulio sveikatos organizacija ir tas virsmas iš sveikatos organizacijos į politinę organizaciją tikrai labai neramina. Ir Lietuvos politikams, jeigu ne valdantiesiems, tai esantiems opozicijoje, tikrai labai reikėtų tai atkreipti dėmesį ir po rudenį vyksančių Seimo rinkimų nelipti ant to paties grėblio. Taigi dar kartą dėkui daktarui Audriui Pliopliui. Ačiū Jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mūsų kanalą, kurie prenumeruojate, na, kurie dar nesate užsiprenumeravę, nepamirškite to padaryti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto. Sudie.